Kas yra? Nieko. Netvarka greuna ir namus, ir santykius. Žinau, kaip jums padėti. Pro 7. Tikras malonumas valyti. Labas, aš esu Silvija ir šią nepadoriai karštą dieną žinias pradėsiu nuo nepadarių naujienų iš Mordoro. Vėlų pirmadienio vakarą karo nusikalteliai raketomis smogė daugiabučiam gyvenamajam namui Poltavoje. Vienas žmogus žuvo, 12 sužeistų, 2 iš jų vaikai. O šią naktį Ukrainos link buvo paleista 20 šahedų. Visus juos Ukrainos gynėjams pavyko sunaikinti. Lvive krentančios drono nuolaužos apgadino ypatingos svarbos infrastruktūros objektą. Kilęs gaisras užgesintas. Naktį okupuotame Sevastopolyje nugriaudėjo 2 sprogimai. Ukrainietiški dronai šią naktį apsilankė ir Voroneže. Ukrainos žvalgyba rengia ataką prieš aviacijos mokymo centrą. Šaltinių teigimu per operaciją apgadintas pagrindinis gamybos cechas. Tuo metu fronto linijoje per parą įvyko 56 susirėmimai. Itin komplikuota padėtis Časivjaro kryptyje. Ukrainiečiams nepavyko išstumti driskių iš rytinio pakraščio, spaudžia Ukrainos gynėjus Bogdanivkoje. Vystyti Časivjaro puolimą orkams reikalingos aplink gyvenvietę esančios aukštumos. Kai kurie propagandistai jau skelbia, kad ukrainiečiai Bogdanivką paliko, tačiau įrodymų kol kas nėra. O Ukrainos įstojimo į NATO fronte irgi nieko naujo. JAV valstybės departamento atstovas Matthew Milleris pareiškė, kad Ukraina gali įstoti į NATO tik pasibaigus karui, tačiau šis procesas juda į priekį. Bet kad karas pasibaigtų, Ukrainos pergalė gyvybiškai svarbi JAV parama ginkluotė, kuri jau keletą mėnesių užstrigusi. Be paramos gali nelikti ką priimti. Ir į NATO. Tuo metu Ukraina už savo išlikimą kaunasi kaip išmano. Savaitgalį užsiliepsnojęs karinis laivas Kaliningrade Ukraino žvalgybos darbas. Gaisras raketinės korvetės Serpucho viduje visiškai sunaikino jos ryšio ir automatikos priemonės. Taip pat degė Katsapų pasididžiavimas sustiprintos ledo klasės Icebreaker 7 daugiafunkcis tiekimo laivas Katerina Velykaja. Teroristų bėdos čia nesibaigė. Rusijos Smolensko srityje sugriuvo Paninsko viadukas. Jis ėjo virš Maskvos Minsko geležinkelio bėgių, kurie yra pagrindinis transporto koridorius tarp Baltarusijos ir Rusijos. Per incidentą žuvo moteris, o dar 5 žmonės buvo sužeisti. Dabar bėgiai užblokuoti, tad artima diktatūrų draugystė, kuriam laikui taps truputį tolimesnė. Tai dar ne visos geros naujienos. Mordoras neseniai vadintas Europos benzino kolonele. Dėl Ukrainos dronų smūgių naftos perdirbimo gamykloms dabar pats prašo Kazachstano benzino. Kazachstanas neigia gavęs tokį prašymą. Tuo metu dėl subyrėjusios užtvankos Orske plaukimo įgūdžius atnaujinantis Putkos rinkėjai surengė protesto akciją. Į itin retą renginį susirinkę šimtai žmonių šaukėsi huilo pagalbos, skandavo gėdą ir reikalavo kompensacijų už prarastą būstą. Srities gubernatorius pažadėjo kompensaciją pusei metų po 10 000 rublių per mėnesį. Verčiant į žmonių pinigus po 100 eurų. Na, per pusmetį šeimos palapiniai ir miegami iš jo susirinks. Jo. Nieko naujo, kad 2 metus iš Rusijos savo verslą bandantis išvesti Kauno meras Visvaldas Matijošaitis savo pinigais remia Kremlių. Tačiau šiandien paaiškėjo, kad Vičiūnų grupei priklausanti Plungės kooperatinė prekyba 11 kartų į Rusiją vežė sankcionuojamas prekes. Taigi, parazitas tiesiogiai rėmė Rusiją savo pinigais. Prekės reikalingos ginkluotės gamybai buvo eksportuojamos į Kaliningrado srityje Sovietskę esančią gamyklą. Plungės įmonė į Mordorą vežė švedų guolių gamintojo SKF guolius. Nors šis koncernas pats iš susmirdusios Rusijos pasitraukė dar karo pradžioje. Šie mechaniniai įtaisai ypač reikalingi Rusijos kariniai pramoniai. Jie naudojami sunkiasvoriams transporto priemonėms, taigi ir tankams gaminti. Minėtas prekes draudžiama ne tik tiekti, eksportuoti, bet ir gabenti tranzitu per Rusiją. Taip siekiame apriboti Rusijos galimybės tobulinti kariuomenę ir technologijas, plėtoti gynybos ir saugumo sektorius. Iš viso nuo karo pradžios į Rusiją Plungės įmonė išgabeno krovinių už daugiau nei 5 milijonus eurų. Vičiūnai pripažįsta vežę prekes, tačiau tikina apie sankcijas nežinoja. Kaltės jie neprisima, o ją verčia muitiniai. Iš tų 11 kelionių į Rusiją 5 konkretus prekių kodai jau buvo įtraukti į Europos Sąjungos sankcijų sąrašus. Nu tai kaip įmanoma nežinot?
Be to, Plungės kooperatinė prekyba buvo viena įmonių, dėl kurių eksporto į Rusiją Lietuvą įspėjo Europos komisija. Iškart sureagavo Seimo nariai. Konservatoriai Andrius Višniauskas, Paulė Kuzmickienė ir Vilius Semeška kreipėsi į generalinę prokuratūrą, prašydami pradėti ikiteisminį tyrimą. Šiaip būtų visai nieko, jei bent iš viešųjų konkursų pašalintų Kauno mero versliuką. Tuo tarpu premjerė Šimonytė sako, kad muitinės departamentui pavesta nustatyti, kokią produkciją eksportavo įmonė. Beje, priminsiu, kad Sovietske veikiančios įmonės Vičiūnai Rus pajamos 23 metais siekė daugiau nei 183 milijonus eurų, o pelnas beveik 13 milijonų. Skaičiuojama, kad pašlemėkų ir Lietuvos bei Ukrainos išdavikų įmonė praėjusiais metais Rusijos biudžetą galėjo papildyti daugiau nei 23 milijonais eurų. Nu ką, Maxima, Lidl, Rimi, Norfa ir iki, vis dar galvojate, kad žmonės turi nuspręsti savo piniginėmis ar pagaliau parodysit stuburą ir išimsit iš prekybos to padugnės gaminius? O jūs, mėlėjai, komentaruose parašykite, nu, vat kokią bausmę geriausia būtų priskirti Matijošaičiui šiam momentui. Švietimo, mokslo ir sporto ministras Gintautas Jakštas antrą kartą per savo trumpą kadenciją tėškė ant premjerio stalo savo atsistatydinimo prašymą. Tiesa, šį kartą panašu ant rimto. Negana to, atsistatydina ir viceministras Ramūnas Skaudžius, buvęs atsakingas už tarpinius patikrinimus. Jo reikalus perims ministro patarėja Agnė Liucilė Grickevičė. Pirmiausia, ministras įvardijo tarpinių patikrinimų klaidas. Patikrinimo užduotis buvo parengtos nepakankamai kokybiškai, patikrinimų grafikas buvo per sunkus organizaciškai, o modelio įgyvendinimui nebuvo tinkamai pasiruošta bei nenumatytos visos rizikos. Taigi... 11-okų šiemet pasiekti rezultatai bus privalomi, neprivalomi ir tik jų pačių pageidavimų galės būti įskaityti į valstybinio brandos egzamino galutinį balą. Be to, kaip sakė viceministrės pareigas perimanti patarėja, būsimoms 11-okų kartoms bus iš pagrindų atnaujintas išskaidyto egzamino modelis, kuriame bus eliminuotos problemos ir palikta galimybė dalį valstybinio brandos egzamino atsiskaityti 11-oje klasėje. Bet už rezultatus atsakomybę galės prisimti jau naujas ministras, kurį paskirs Šimonytė. Nors pasitraukiantis ministras pripažino klaidą, sakė turis planą, kaip spręsti atsiradusias problemas, tačiau pridėjo, kad jam surištos rankos. Kas ją supančiojo, kas? Nu tai aišku, kad Šimonytė. Tokiomis sąlygomis mums dirbti yra nelabai įmanoma, kadangi premjerės komanda labiau trukdo nei padeda ir ta darbo kultūra, kuri atkeliauja iš ten, man asmeniškai, mano komanda yra nepriimtina. Oho, nieko savo kaltinimai. Dar ministras sakė, kad jau ne kartą jam teko prisimti atsakomybę už sprendimus, kurių pats nepriėmė. Ir daugiau to daryti jis nenorys. O gal iš tikrųjų išsigando 11-okų tėvų, kurie nepatenkinti perskaičiavimu ir nori kreiptis į teismą? Komentuodama ministro numestą bombikę, vyriausybės vadovė buvo lakoniška. Jei ministras mano, kad padarė maksimumą, tai dar pažiūrėsim. Jeigu ministrui atrodo, kad jis jau padarė viską, ką galėjo, tai matyt, kad taip tą situaciją reikės ir vertinti. Tiesa, Šimonytė dar nebuvo gavusi prašymo, todėl sakė, neskubėsinti priimti sprendimo ar patenkinti jį. Nenorėčiau, kad čia būtų kaip su ministro Anušausku. Galiausiai prašymas ministrė pirmininkė pasiekė. Artimiausiu metu jie ketina dėl to susitikti su Nausėda. O kalbant apie tą trukdymą, tai... Ir ministras man neindikavo jokių savo kažkokių ar nusivylimų, ar nepasitenkinimų, ar kažkokių skirtingų matymų. Yra panašumo į Anušausko atveju. Buvo problemų, bet apie jas Šimonytei nešnipšt. Tuo tarpu prezidentas Gitanas Nausėda sakė, kad švietimo ministro atsistatydinimas yra vienintelis sprendimas dabartinių švietimo sistemos problemų fone. Blitz naujienos. Vakar specialiosios tarnybos pasiekė pranešimas, kad į Rusijos ambasadą buvo mesti Molotovo kokteiliai. Dėl įvykio pradėtas ikiteisminis tyrimas. Šiandien Vilniaus pareigūnai pranešė, kad sulaikytas šį veiksmą galimai įvykdęs 50 metų įtariamasis. Žmogus teisėsaugai jau žinomas, šiuo metu sprendžiamas klausimas dėl taikytinos kardomosios priemonės. Seimo nariams leista specialioje raštinėje susipažinti su įslaptinta valstybės saugumo departamento pranešėjo komisijos medžiaga.
Parlamentarai turėjo galimybę dirbti su slapta informacija, kurį laiką negalėjo to padaryti. Šiuo metu siekiama, kad kuo daugiau Seimo narių susipažintų su įslaptintais duomenimis. Jei parlamentarai susipažinti nespės, balsavimas gali būti nukeltas. Vilnius paskelbė šildymo sezono pabaigą. Savivaldybė nutarė, kad daugiabučiuose ir administraciniuose pastatuose šildymas bus išjungtas jau šiandien, o darželiuose bei gydymo įstaigose rytoj. Tuo tarpu Klaipėda, Panevėžys ir Šiauliai šią savaitę šildymo sezono nutraukti dar neketina dėl kitą savaitę prognozuojamų vėsesnių orų. Gautas pranešimas, kad Vilniuje apšvietimo darbuotojams vykdant kasimo darbus buvo atkastas sprogmuo. Specialistai pranešė, kad tai 250 kg karo laikų aviacinė bomba. Sprogmenų užpildo svoris 130 kg. Buvo evakuoti aplinkiniai gyventojai, kuriam laikui buvo uždarytas eismas Liepkalnio gatve abiem kryptimis. Galiausiai bomba buvo išgabenta iš įvykio vietos ir vežama sunaikinti į karjerą. Ir primenu, mėlėjai, kad komentuotumėt, kokia bausmė būtų geriausia nenustojančiam šėlti Matijošaičiui. Beje, jei nesuplanavote, ką veikti ketvirtadienio vakarą, tai priminsiu, jog galimai orai nebebus tokie puikūs kaip šiandien, todėl mes labai lauksime jūsų klube legendos, laikykitės ten laidos įraše. Nuorodą į renginį rasite video aprašyme. Tarp kitko, noriu paklausti, kaip į šituos vasariškus balandžio pradžios karščius reaguojat? Gal jau kas kokiam ežere spėjot pasipliuškenti? Komentarų metas. Vakar pasakojom, kad Matijošaitis iš Rusijos neišeina, o šiandien apie tai, kad remia Rusiją. Tai ta proga pora jūsų komentarų. Eligijus labai menkai vertina pasitraukimo šansus. Na, o Shine Talent atvirkščiai sako, Visvaldas yra žodžio žmogus. Jei pasakė, kad pasitrauks, tai ir pasitrauks, nereikia kasmet jam priminti. Karolis Plėtkus parašė labai gerą komentarą. Sako, kad jam trukdo, kad ant video tiek mažai like. Karoli, man žinok irgi. Tiesą sakant, visai mūsų kūrybiniai grupiai. Tai pridėkit, prašau, po kokį laikelį mums. Šia džiugia nata, noriu su jumis atsisveikinti. Ačiū jums ir tiek žinių.